Gerbiami Baltikum TV abonentai, Lietuvos radijo ir televizijos komisija lapkričio 16 dieną nusprendė sustabdyti programos Planeta RTR transliavimą 3 mėnesiams už pakartotinos Lietuvos Respublikos įstatymų pažeidimus. Vykdant šį sprendimą, programos Planeta RTR retransliacija stabdoma nuo lapkričio 21 dienos iki vasario 21 dienos visuose UAB Baltikum TV televizijos tinkluose. Šis draudimas galioja visiems operatoriams visoje Lietuvoje. Atsiprašome dėl nepatogumų. Antradienio lapkričio 22 dienos laidoje. Veiklos 70-metį mininčiame Kėdainių kultūros centre Respublikinė konferencija ir puošni keramikos darbų paroda. Jonušo Radvilos studijų centre veikianti oratorystės mokykla kviečia kėdainiečius tobulinti viešojo kalbėjimo įgūdžius. Ryto progimnazijoje tradicinė konferencija Mūsų mokykla – pasiekimai kaita iššūkiai. Mišrus vokalinis instrumentinis ansamblis prie Nevėžio linksmai ir išradingai paminėjo 5 metų veiklos sukaktį. Veiklos 70-metį mininčiame Kėdainių kultūros centre vyko Respublikinė konferencija Kultūros centrai Lietuvos kultūros puoselėtojai regionuose, kurioje veiklos tradicijas bei naujoves pristatė ne tik kėdainiečiai, bet ir kitų regionų atstovai. Taip pat buvo diskutuojama apie kultūros centrų aktualijas, problemas bei svarbiausius pokyčius ir ateities viziją. Kėdainių kultūros centro direktorė Ona Mikolauskienė teigė, kad tokie susibūrimai yra labai svarbus kultūros srityje dirbantiems žmonėms. 2016 metai kultūros centro jubiliejiniai 70-tieji ir šiai progai paminėti esame numatę visą renginių ciklą. Būtent Respublikinė kultūros centro konferencija yra pirmasis jubiliejinis renginys. Jį rengdama norėjau atkreipti dėmesį bendruomenės, į mūsų kultūros centrą, į čia dirbančius žmonės. Norėjau, kad tai būtų naudinga žmonėms, kad jie išgirstų, ką galima nuveikti artėjančiais tautinio kostiumo metais. Kaip dabar atrodo kultūros centrai Lietuvoje ir kaip Kėdainiai visų Lietuvos kultūros centrų kontekste. Kita priežastis susitikti šiandien yra Kauno regiono kultūros centrų susitikimas, tokia proga pabendrauti, susitikti, nes būtent patirties pasidalymas ir yra pats geriausias, naudingiausias dalykas, kai susirenka žmonės ir tiesiog vieni iš kitų mokosi. Kultūros centrų veiklos svarba regioninės kultūros kontekste apžvelgęs Lietuvos kultūros centrų asociacijos prezidentas Romas Matulis apgailestavo, jog didžiausios investicijos yra skiriamos pastatų bei kūrybinių erdvių modernizavimui, o ne žmogiškųjų išteklių išlaikymui. Perspektyvos, aš manau, kad yra iš tikrųjų labai džiuginančios. Kultūros centrai šiandien Lietuvoje atsinaujina, stiprėja, yra labai daug kultūros centrų modernizuojama, vyriausybės investicijų programos lėšomis, savivaldybių lėšomis. Liūdna tai, kad tokiai svarbiai sričiai iš tikrųjų iki šiol mes pakankamai mažai skiriame lėšų ir šiandien gal aš sakyčiau kartu su lėšom eina kita problema. Tokia pakankamai labai svarbi regionus, mažai ateina jaunų kūrėjų, norinčių čia realizuoti savo idėjas. Aš pats, kadangi dirbu universitete ir rengiu specialistus ir žinau, kada pasiūlai išvykti jaunam žmogui į mažą miestelį, gražų, įdomų, jis tiesiog nenori, todėl kad jisai neturi, ne tai, kad jis bijo, bet jis žino, kad labai maža rinka ir jam labai sudėtinga būtų realizuoti savo idėjas ir dėl finansinių, ir dėl įvairių kitų dalykų. Tai iš esmės, aš manau, tokios pagrindinės matyt kertinės problemos, o visos kitos priklauso nuo požiūrio ir nuo geranoriškumo, iš tikrųjų. Pranešimą kultūros centrai Lietuvoje šiandien ir rytoj skaičiusi Kultūros ministerijos regionų skyriaus vyriausioji specialistė Jadviga Lisevičiūtė tikino, kad nauji darbuotojų projektai suaktyvina bendruomenės, skatina jų kūrybiškumą. Manau, kad šiandieną kultūros centrai yra vienas svarbiausių kultūros įstaigų regionuose. Nesakau, kad pati svarbiausia, todėl kad yra bibliotekos, yra muziejai,
yra puikiai veikiančios bendruomenės, yra daug įvairių įstaigų, kurios vienaip ar kitaip vykdo kultūros misiją. Tačiau kultūros centrui tenka turbūt labai didelė atsakomybė už tai, kad kiekvienas žmogus, nesvarbu, kur jisai gyvena, ar didmestyje, ar regione, rajone, seniūnijoje, kad jis turėtų prieimą prie kultūros paslaugų, kad tos kultūros paslaugos tenkintų žmonės, kad žmogus rastų savo dvasiai atgaivą ne tik tas, kuris moka šokti, dainuoti, gali groti, tačiau ir tas, kuris galbūt nedainuoja, nešoka ir negroja, tačiau gali kurti, gali austi, gali lipdyti, gali drožti, žodžiu, sudaryti sąlygas kiekvienam žmogui gyvenančiam toje teritorijoje, atrasti save, išreikšti iš save, būti kultūroje, vartoti kultūrą ir, žinoma, kurti kultūrą. Konferencijos dalyvius sveikinęs ir kultūros centrų darbuotojams dėkojęs rajono meras Saulius Grinkevičius akcentavo tautinės kultūros puoselėjimą ne tik suaugusiųjų, bet ir jaunimo tarpe. Neįsivaizduojam turbūt savo gyvenimo nei Kėdainiuose, nei mūsų miesteliuose arba kaimuose be kultūros centrų ar jų filialų ar skyrių, nes tai tos vietos, kurios traukia žmonės, kurie nori išreikšt arba nori pademonstruoti savo gebėjimus, dainuojant, šokant, muzikuojant, vaidinant. Ir kitos vietos mes neturim, kaip kultūros centrus, kurie ir suteikia tą galimybę. Tai čia vienas dalykas, kitas. Tai turbūt mes visi suprantam didelės valstybinės šventės, miesto šventės, įvairių kolektyvų šventės, profesinės šventės. Neapsieina be kultūros centrų mūsų darbuotojų, režisierių, kurie kuria scenarius, režisuoja, kad to šventės praeitų kuo žaismingiau, kuo įdomiau kėdainiečiam. Taigi vėl čia prisideda tikrai jie labai daug dainų šventės, kaip moksleivių, taip ir suaugusių. Vėl nebūtų kultūros centrų, nebūtų tų kolektyvų, kurie ruošiasi dainų šventėm. To irgi visko nebūtų, taigi neįmanoma pervertinti to indėlio, kurį įneša kultūros centrai į mūsų regionų kultūrinį gyvenimą. Tai tikrai yra labai svarbu ir džiugu, kad kūrybiniai šitie kolektyvai tikrai dirba nuoširdžiai, myli savo darbą ir už tai matosi tie geri rezultatai. Pirmuosius metus sėkmingai užbaigusi oratorių mokykla tęsia mokymus ir vis dar kviečia prisijungti naujus narius, kurie nori išmokti laisvai kalbėti viešai, konstruktyviai ir logiškai reikšti mintis ir be jokio iš ankstinio pasiruošimo išdėstyti jas didesniai ir mažesniai auditorijai. Kėdainių Jonušo Radvilos studijų centro patalpose oratorystės meno paslaptis dėstanti viešojo kalbėjimo trenerė Antanida Likšienė džiaugiasi, kad pirmaisiais metais žinias gilinę šios mokyklos studentai sugrįžo testiniams mokslams. O ir naujų žmonių į pirmąjį užsiėmimą sugužėjo pilna klasė. Oratorių mokyklo ateiti reikia tiesiog pasiryžimo. Ir nesvarbu, kiek žmogui metų, svarbu, kad jis turėtų norą tobulinti savo viešąjį kalbėjimą. Be viešojo kalbėjimo šiais laikais nebeįmanomas joks darbas, bet kokioje veiklos srityje vis tiek tenka atsistoti prieš kolektyvą ir pristatyti savo veiklą. Reikia kažkam kažką papasakoti, per gimtadienį pasakyti tostą ir visais tais atvejais yra reikalingi viešojo kalbėjimo įgūdžiai. Kada žmogus nusprendžia, kad jam šito reikia, jis tikrai gali ateiti pas mus ir mokytis. Ir labai noriu tikėtis, kad Kėdainiuose šita paslauga, oratorių mokyklos teikiama paslauga, taps populiari ir žmonės iš tikro supras, kad viešai kalbėti reikia išmokti. Ar greit žmogus išmoksta? Priklauso nuo daugelio dalykų, kiek įdeda pastangų, kokia jis yra imlumo ir ką jis apie tai apskritai galvoja. Manyčiau, kad tie, kurie deda pastangų, jie iš tikrųjų gana greitai pasiekia rezultatų. Praeitais mokslo metais mes dirbome su maždaug 10 suaugusių žmonių ir apie tiek mokinių. Ir jie per 4 mėnesius iš tikro jau galėjo visai laisvai kalbėti be pasirengimo ir 5 ir 7 minutes, nors iš pradžių ir 1 minutė buvo be galo ilga. Tai nuo ko čia priklauso? Nuo žmogaus, nuo noro, na ir aišku, nuo pamokų. Visiškai savarankiškai išmokti kalbėti, aišku, yra tokių, kurie išmoksta, bet vis dėlto čia yra amato nemažai gudrybių ir jas reikia perprasti, reikia, kad kažkas parodytų, paaiškintų. Aišku, būna tokių, kurie labai greitai patys iš savęs tarsi perima šitas dalykus,
Bet vis dėlto aš manau, kad net ir turint prigimtinių gebėjimų reikia mokytis. Teorijos mūsų seminaruose arba treniruotėse, o kadangi yra oratorių mokykla, tai pamokose, yra labai nedaug. Teorijai skiriam 15-20% laiko, visa kita yra praktika. Tik tai praktiškai išbandydamas žmogus gali išmokti šito meno. Kol jisai tik tai skaito knygą arba klauso paskaitos, lyg tai viskas aišku, paklausė, perskaitė, o kai reikia atsistoti ir vėl tas pats. Manyčiau, kad didžiausia nauda duoda praktiniai patarimai. Tai yra grįžtamasis ryšys ir grįžtamąjį ryšį teikia ir tie, kurie kartu mokosi, ir trenerė, tai ir aš. Ir tokiu būdu gavęs tokius protingus patarimus, tai yra kaip žmonės jį mato, ką jame mato. Žmogus tada pradeda tobulėti ir ieškoti savyje vidinių rezervų. Ir tada viskas einasi gerai. Na, o užsiėmimai vyks šitame pastate, kolegijos pastate. Labai džiaugiuosi, kad administracija suteikė mums šitas patalpas. Ir tiems, kurie mokėsi pernai, užsiėmimus organizuosime antradieniais, o visiems pradedantiesiems ketvirtadieniais. Vyksta 2 valandų kursas. 2 valandų užsiėmimas arba pamoka. Ir per tą pamoką kiekvienas žmogus pasakys 2-3 kalbas. Šiandien taip pat. Ryto progimnazijoje vyko tradicinė bendruomenės konferencija Mūsų mokykla pasiekimai kaita iššūkiai, kurioje šiemet moksleivių tėveliams buvo pristatytas gamtamokslių dalykų ugdymas. Mokyklos direktorius Albinas Stankevičius džiaugiasi, kad būtent šis rytis yra ta mokslo šaka, kurioje ryto progimnazijos moksleiviai pasiekia aukščiausius įvertinimus. Šiandieninė konferencija yra jau 13-oji konferencija. Per buvusias konferencijas tematika būdavo labai įvairi. Iš pradžių mes stengiamės apžvelgti, kuo galima, kaip galima daugiau ugdymo sričių, mokyklos gyvenimo organizavimo sričių. Ir tos konferencijos buvo tarytum ataskaita bendruomenės nariams, pirmiausiai mokinių tėvams. Vėliau mes kryptį šiek tiek pakeitėme ir konferencijos tapo teminės. Tai yra konferencija skirta, vėlgi aišku, mokyklos bendruomeniai, bet pristatyti tam tikros ugdymo srities pasiekimus, galbūt problemas ir ateities planus. Tai buvo organizuotos konferencijos menų ir technologijų, lietuvių kalbos, užsienio kalbos, pradinio ugdymo, pernai švietimo pagalbos teikimo mokiniams konferencija. Ši konferencija yra skirta gamtamoksliam ugdymui mokykloje. Mokykla balandžio gegužės mėnesį dalyvavo standartizuotų testų patikrinime, pasirodėme labai gerai, rodikliai yra tikrai aukštesni už Lietuvos įvairaus tipo ir vietovių mokyklų rodiklius, tuo galime pasidžiaugti. Antras rytis tai yra gamtos mokslų olimpiados, dalykų olimpiados, kurios kiekvienais metais vyksta, tai fizikos, biologijos ir chemijos. Ir parodysim tėvams, kad mes esame pirmų vietų laimėtojai nuolatos. Gamtamokslius dalykus šiemet mokytojos pristatė kiekviena savo kabinete. Jos akcentavo, kad šiuolaikinį jaunimą sudominti kurią nors mokslo sritimi galima tik ugdant vaikų praktinį pažinimą. Sausa teorija moksleiviams neįdomi. Ir šiandieną pas mus vyksta gamtamokslių mokslų konferencija, kur mes tėveliam pristatysime gamtamokslinių dalykų atskiras sritis. Tai būtų chemija, tai būtų fizika, biologija, nu ir kiti dalykai. Aš esu, kadangi chemijos mokytoja, tai į pagalbą pasikviečiau savo buvusius mokinius, kurie dabar yra gimnazijos mokiniai ir kurie sėkmingai pasirinko chemijos dalyko tolesnį mokymąsi. Ir manau, kad jie šį dalyką turbūt susijęs su savo karjera. Nu ir tiesiog aš manau, kad paklausa kaip chemijos dalyko šiais laikais Respublikoje yra labai didelė ir turbūt žiūrovai ir televizija stebėdami mato, kad labai trūksta chemikų, fizikų ir gerų specialistų, kadangi ir versle, ir tolimesnėme gyvenime chemija yra gyvenimas, kaip sakoma, todėl ir mokiniai renkasi šį dalyką turbūt noriai. Ar sunkus tai yra mokslas?
Kadangi chemijos dalykas yra mokomas nuo 8 klasės, tai turbūt daug ką pasako, kad tai yra vienas iš sunkesnių dalykų, nes kitus dalykus pradeda mokytis nuo 5 ar nuo 1 klasės. Vaikams įdomiausia, žinoma, nėra sausa teorija, bet būtent chemija yra mokslas, kur mokiniai atlieka eksperimentus, tyria medžiagas, susipažįsta su cheminiais indais, atlieka paprasčiausius bandymus, o vėliau patekę į gimnaziją, žinoma, jie lankosi įvairiose laboratorijose, kur, sakykime, prietaisai yra žymiai sudėtingesni, jie pamato laboratorijų darbą ir manau, kad kai kurie susidomės ir tikrai rinksis chemiko kelią. Aš esu biologijos mokytoja, o mokiniam sudominti reikia labai daug ko. Pirmoji eilė tai turi būti mokomoji aplinka, kuri gali nebūti ne vien tik tai kabinete. Tai gali būti muziejuje, tai gali būti gegučių parke, tai gali būti praktinis darbas. Aplinka turi būti labai įvairi. Toliau, norint sudominti mokinį, reikia, kad mokinys dirbtų pats. Ir kiekvienoje pamokoje kažką tai atrastų naujo. Galbūt pritaikytų senai turimas žinias, skatintų mokinį, o galų gale darbo pabaigoje, kad mokinys savo darbą įsivertintų pats ir mokėtų įvertinti. Taip pat svarbu, kad mokinys gebėtų saugoti aplinką, o saugodamas aplinką saugo save ir kitų žmonių sveikatą. 2011 metų pabaigoje susibūręs mišrus vokalinis instrumentinis ansamblis prie Nevėžio linksmai ir išradingai paminėjo 5 metų veiklos sukaktį. Anot kolektyvo vadovės Gražinos Lapienienės, grojančių vyrų ir dainuojančių moterų susibūrimas į vieną ansamblį buvo teisingas žingsnis, nes dabar galima atlikti daug ir įvairesnių kūrinių, o per metus paruošiama ne viena koncertinė programa ir daugybė įsimintinų išvykų. Mūsų kolektyvas 2011 metų pabaigoje iš 2 Vilainiuose dirbusių kolektyvų, tai yra liaudiškos muzikos kapelos Klevas ir moterų vokalinio ansamblio Obelėlė, 2 kolektyvų susibūrė į vieną kolektyvą ir tapo prie Nevėžio, kadangi čia ant Nevėžio kranto mes gyvename, čia repetuojam, tai toks ir pavadinimas gimė. Prisijungė daugiau ir dainininkų, muzikantų, žodžiu, kolektyvas išaugo į didelį, dabar dalyvių 18 kolektyve, gausus skaičius. Na ir dirbam stipriai, vakarais, gastroliuojam daug, važinėjam, toliausiai esame nuvažiavę į Tartų, į Lietuvių bendruomenės festivalį. Taip pat 15 metų viduryje dalyvavome Sidabrinių balsų rajono ture, pelnėme 3 kategoriją. Taip pat Šilalėje, Šilų aidai, labai rimtas respublikinis konkursas. Ten suvažiuoja iš visos Lietuvos kolektyvai ir mes savo kategorijoje, reiškia pagal balų skaičių, tapome 10. Respublikos mastu tai yra jau didelis pasiekimas, mes labai džiaugiamės, kadangi vis tiek tas 5-metis tai yra dar kolektyvui labai maži metai, tikrai per tiek laiko veikia čia daug faktorių ir psichologiniai ir visas tas klimatas, žmonių charakteriai skirtingi, tai ne vien tik tai reikia kruopščiai atlikti muzikinius kūrinius, bet dar ir visą kitą sustiguoti, kad tikrai būtų kolektyvas kaip viena šeima ir liaudės dainų turime, dainuojame populiarias dainas, taip pat kartais apvaidiname liaudės dainas, tiesiog pavirsta dainos teatru mūsų ansamblis. Reikalų esant mes ir perkusijos grupę parodome, sakykime, ten Agurkų miesto šventėj, vat, parodėme savo programėlę tokią. Nu, tiesiog pagal poreikius ir apskritai, ką labiau priima žiūrovas. Mes su mūsų taip pat Vilainių šokių kolektyvu Volungė turime ateities viziją, reiškia jungtis, bendrauti, šokti, groti kartu, dainuoti visiems. Ir gal kažkada ateityje išauks mūsų kolektyvai į dainų ir šokio ansamblį. Tai va šiandieną jau tos užuomazgos bus. Kolektyvo prie Nevėžio nariai džiaugiasi galimybę turiningai praleisti laisvalaikį.
bei kelionių metu susipažinti su kitų šalių kultūromis. Aš tai ir pagroju, ir padainuoju, kur reikia. Instrumentinis groju, dainas dainuoju, o kolektyvė, ko gero, mūsų apie 14 gal ar 13 žmonių, nu, kaip susirenka visą laiką. Nu, aš muzikuoju, dar mūsų buvo prieš susijungimą Klevas ansamblis, o po to susijungėm su Obelėlė, davėm vardą prie Nevėžio, nu, ir tada pasipildė, da, kur buvo Klevas, buvo nedaug buvo žmonių, gal ten 5-6, tokie va, a, dabar krūvoji, kažkaip tai vis tiek smagiau, daugiau žmonių ir lygis kyla su nauja vadovė, nu, reikia viskas į teigiamą pusę eina. Dainuojam tai jau 5 metus nuo pat susikūrimo šio ansamblio. Repetuojam visai būna, užtenka ir karto, kartais ir 2, ir 3 kartus per savaitę, o dainos įvairios yra. Ir daugiau ir į estradinės šiek tiek, ir liaudės, visokių yra. Ir kuo skiriasi, sakykit, kai vien moteris buvo, to dabar jau turi 3 vyrų? Nu, dabar gal įdomiau, didesnis kolektyvas, gyva muzika groja, dabar įdomiau. Koncertuojam nemažai Kėdainių rajone, bet išvažiuojam ir kitur, ir į Kauno rajoną, ir Čekiškėse dainavome, Vilkijoj, Šilutėje dalyvavom. Buvo Šiluoidų konkursas. Magu, ką duoda ta daina? Širdžiai atgaiva, linksmiau gyventi, užsimiršta visi vargai, visi darbai. Ir smagu kartu su kolektyvu pabendrauti. Visą gyvenimą su daina, nuo mažų dienų, nuo darželio vaikystės laikų. Ir kariuomenė buvo, iš ten reikia dainuoti ir visur reikia. Buvo didžiulis choras, elektros aparatūros gamykla buvo tokia, aparatūros gamykla. Ten visą 300 su viršų metų išdainavęs. Nu, paskui papartė dainavės, o paskui pasikvietė mane čia į ansamblį prie Nevėžio, sukūrėm vardą ansamblį, o turim gerą vadovę, kuri gerai labai vadovauja, Gražina Lapieninė. Nu, įdainuojam 5 metai jau čia, gana sėkmingai dainuojam. Aš iš Kėdainių, bet aš iš anos pusės Nevėžio, ten iš Liepolėjos, gyvenu ten, o dainuoju čia ateina. Nesudėtinga taip tolo? Ne, visiškai ne, jokių. Smagu net ateini į kolektyvą, visi kaip savi, visi sutariam, su jokių nesutarimų nebūna, nieko. Gražiai dainuojam ir toliau dainuosim dar, kiek galėsim. Nori visus metus nemokamai naudotis internetu ar televizija? Misija įmanoma. Pasinaudok prenumeratos akciją, gauk nuolaidą ir laimėk didįjį prizą. Net metus nemokamų Baltikum paslaugų. Baltikum. Laimėtojai renkami kas mėnesį. Antradieninėme rinkos aikštės numeryje rasite šias aktualijas. Atsinaujins visas kvartalas. Atminė žymų muzika. Atsipalaiduoti anksti. Kultūros centrai, kultūros puoselėtojai. Kėdbusas įsigijo dar 3 didelius autobusus. Kelininkai žiemai pasiruošė, o jūs? Miškininkų skriaudžiami gyventojai šaukėsi pagalbos. Rubrikoje ties riba iš vaikų globos namų pabėgo 3 paaugliai. Melioracijos griovyje rado skenduolį. Dingo senolis. Pagerbė žuvusius. Rubrikoje verslo pulsas skaitykite apie sodybą Varnupę, kuri auga ir tobulėja kartu su patirtimi. O rubrikoje Gyvenimas margas iš arčiau susipažinkite su tais, kurių scena bažnyčia, Švento Jurgio bažnyčios choro veidais ir balsais. Skaitykit nuolat atsinaujinantį didžiausio tiražo rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinokite pirmieji. Rinkos aikštė šiandien geresnis nei vakar ir taip kasdien. Antradienio laikraštyje Kėdainių mugė skaitykite naujienas ir aktualijas iš Kėdainių krašto gyvenimo. Pirmajame puslapyje informuojama, kaip po didžiosios rinkos rekonstrukcijos keisis pravažiavimas pro šią aikštę, bei kokie dar eismo pakeitimai senamestyje jau yra įgyvendinti. Perskaitysite, kokią naują parduotuvę atsidarė Kėdainių rotušės pašonėje, kas tapo naująją Kėdainių kurčiųjų draugijos vadove, kieno garbei buvo surengtas poezijos ir muzikos vakaras daugiakultūrėme centre. Šiame numeryje sužinosite, kodėl gyvybiškai svarbu mažinti besaikį antibiotikų vartojimą. Perskaitysite, už kokį patiekalą geriausių šeimininkės rinkimuose triumfavo vyras, bei kokių šventinių ir gardžių vaišių jau dabar galima įsigyti Krakių žemės ūkio bendrovės firminėse parduotuvėse. Šiame numeryje jūsų laukia pažintis su tituluotu dziudo kovotoju Titu Kalina, iškovojusiu beveik 200 medalių. Šios ir dar daugiau kitų naujienų antradienio Kėdainių mugės numeryje.
Nepamirškite, jau galite užsiprenumeruoti laikraštį kitiems 2017 metams. Lapkričio 27 dieną 16 val. Kėdainių kultūros centre liaudiškos muzikos vakaras su kapelomis Vilainiai, Kėdainių kultūros centras, Minkė iš Klaipėdos, vakarą ves ir dainuos operos solistas Liudas Mikalauskas. Bilietus galima įsigyti Kėdainių kultūros centro kasose. Lapkričio 29-ąją 18 val. Kėdainių kultūros centre Kėdainių miesto seniūnijos bendruomenių advento vakaras. Švento Andriejaus dienos išvakarėse Kėdainių kultūros centre vyks Kėdainių miesto seniūnijos bendruomenių advento vakaras. Į saulės laukimo virsminį vakarą kviečiame ateiti kartu su vaikais. Kėdainių kultūros centre, tarsi jaukioje gryčioje, kartu su Kėdainių kultūros centro folkloro ansambliais Kleketukai ir Jorėje, visi kartu dainuosime advento dainas, žaisime, prisiminsime papročius. Vyks kalėdinių dekoracijų ir žaisliukų mugė. Numatomos kulinarinio paveldo advento valgio varžytuvės, todėl vakaro dalyvius prašome pasidalinti vienu seniausiai jūsų namuose gaminamo adventinio patiekalo receptu. Lapkričio 29-osios vakarą jaukiai ir bendruomeniškai praleiskime Kėdainių kultūros centre. Gruodžio 2-ąją Didžiosios rinkos aikštėje Kalėdų eglės įžiebimo šventė. Didžiosios rinkos aikštėje nuo 17 val. Kėdainių krašto matininkų, tautodailininkų, rajono bendruomenių narių rankų darbo produktų kulinarinio paveldo mugė, nykštukų pikštukų kepiklėlė, gerumo akcija maltiečių sriuba, nuo 18 val. Eglės įžiebimas, Kėdainių rajono savivaldybės mero sveikinimas, ugnies ir pirotechnikos šou ugnies šilsmas, muzikinė programa Žiemos pasaka su Lauros studija, su vaikais bendraus pasakų personažai kojūkininkai. Rotušės kiemelėje nuo 16 val. Kalėdų senelio paštas. Gruodžio 26 dieną 13 val. Kėdainių rotušėje poezijos ir muzikos garsų spektaklis Dar 5 minutės nakties. Kviečiame pasinerti į muzikos garsų harmoniją, kurią atlieka aktorius, autorinių dainų atlikėjas bardas Giedrius Arbačiauskas ir violončelininkė Agnė Arbačiauskinė. Bilieto kaina 7,5 euro. Tai gali būti puiki dovana jūsų artimiesiems draugams bendradarbiams.